kaip galvoju? Blogai galvoju. Tiesiog labai blogai galvoju ir viskas. Ką čia vynioti vat? Kriminalizavimas, žmogui teistumas tikrai pakenks daugiau negu kažkoks žolės rūkimas. Mes visi galime šnekėti, kad mirties bausmė, tenai visą šitą, davai, sodinkim į kalėjimą, visą šitą. Kiekvienam tai gali atsitikti, reikia klausytis. O ne užmirtom akim visą laiką sakyti, taip, žinot, politikai kaip sako, taip, tai aišku, yra problema, taip, mes ją spręsim, mes ją tikrai spręsim, taip, aišku, o tikrai yra ta problema, tai aišku, mes dabar iškart peržiūrėsim. Niekas nieko nežiūrės, taip. Mes sprendžiame ne narkotikus, mes sprendžiame ne narkotikus ten, pardavimą ar žolė, ar marihuana, ar heroinas, ar kokainas, mes sprendžiame apie žmogų. Reikia taip prisiminti.